Ekskursija su Gabija. Labadiena, studijoje Gabija Lunevičiūtė. Šiandien kalbėsime su menotyrininke Rūta Janoniene apie Vilnių ir Vilniaus meno epochas. Ir iš tiesų, jūs, Rūta, kad tada, kada paprašiau prisistatyti taip žmogiškai miesto istorijų mokykloje, kur skaitėte paskaitą apie klasicistinę dailę, paprastai prašome, kad lektoriai ne tik tą savo titulus išvardintų, bet ir kažką tokio žmogiško apie save pasakytų. Jūs taip kažkaip labai gražiai apie save parašėte, kad jūs gimėte Vilniuje, bet vis dar bandote susipažinti su šio miesto gatvėmis, namais ir žmonėmis. Tai atrodo vos keli žodžiai, bet tikiu, kad tai yra tik keli žodžiai, bet ta mintis yra kur kas tokia platesnė. Galbūt galėtumėt plačiau papasakoti, kaip čia jums yra su to bandymu susipažinti su Vilniaus žmonėmis, namais ir pastatais ir gatvėmis. Na, aš manau, kad kiekvienas bandymas pažinti miestą Vilnių arba kokį kitą miestą yra labai ilgas procesas, nes, visų pirma, miestas keičiasi, žmogus keičiasi, o net jeigu ir nesikeistų ir būtų visiškai stabilus, tai yra labai didelis darinys, kaip čia pasakius, kuris turi savo istoriją. Ir aš gal net daugiausia ir bandau pažinti tą vat, buvusį Vilnių, o tai yra begalė istorijų. Tai yra būtent žmonės, kurie gyveno. Ir jų yra labai labai daug ir įvairių tautybių ir įvairių kalbų. Yra pastatai, kurie kartais mane vienas ar kitas užkabina, einant pro šalį, pasidaro įdomu. O jeigu dar taip sutampa, kad randi kokią žinutę, kad koks nors tau įdomus žmogus gyveno būtent tam pastate, tai vėl atsiranda kažkokios naujos istorijos ir bandymai dar daugiau sužinoti, tada ieškoti šaltinių. Archyvuose galima ieškoti duomenų metrikų knygose, ką aš labai mėgstu, kaip skaityti žmonių genealogiją. Labai čia mano mėgstamiausias užsiėmimas. Na ir iš tų namų ir jų gyventojų susideda gatvių istorijos. Čia prieš keletą metų, 2019, atrodo, Lietuvos nacionalinis dailės muziejus buvo surengęs tokias porą parodų apie Vilniaus gatves, Pilies gatvė, Didžioji gatvė. Man jos buvo labai gražios ir nepaprastai įdomios, nes būtent tas ir buvo, būtent tas aspektas ten atskleistas. Namai, jų gyventojai, buvę kažkada jų likimai ir tai yra, iš tikrųjų nepaprastai intriguojantis, įtraukiantis procesas ir labai iš esmės testinis serialas, nes jis visą laiką atsiranda naujų kažkokių ar žmonių, ar faktų. Tai žiūrėkit, meno istorikė, tai jūs žmonių istorikė. Aš bandau visai, ta meno istorija man atsiskleidžia labai įvairiais pavidalais. Arba per pastatus, kaip sakėm, Bernardinų bažnyčios istorija, bet ten irgi pilna žmonių, tas pastatas nėra tuščias. Nes jis ir statytas žmonėms, o ne šiaip kažkokia abstrakčia idėja. Ir tie žmonės, kurie jį statė, kurie jo naudojosi, kurie ten ateidavo, mirdavo ir ten pasilikdavo, tai yra veikiantysis asmuo, tos mano irgi knygos. Apie Bernardinų bažnyčią. Bet kitos mano knygos, tai yra apie asmenis, apie žmonės, apie dailininkus, Joną Rustemą, Kazimierą Jelskį, tai 19 amžiaus pradžioje gyvenę dailininkai ir jų likimai. Ir man atrodo, kad kalbėti apie meną per dailininko biografiją yra ne tik, kad labai įdomu, kaip man asmeniškai, bet ir prasminga, nes atsiskleidžia ir bendresni kažkokie epochos reiškiniai, ir asmeniniai, kas nuo mene irgi yra labai svarbu, to dailininko charakteris, kažkokie netgi visiškai atsitiktiniai įvykiai, kurie vienaip ar kitaip gali įtakoti jo sukurtus meno kūrinius. Ir tą bandyti išsiaiškinti, tai yra, man smalsu. Detektyvus sprendžiat. Detektyviniai serialai. Taip, ir jis begalinis. O žiūrėkit, Rūta, kada jūs, pavyzdžiui, supratot, kad jūs domina būtent šitas rytis?
Senokai. Koks jūsų kelias buvo? Senokai. Tai? Aš nežinau, nu vis kažkaip mane pasukdavo, nežinau, gal daugelis žmonių kažkaip, na, likimas, nelikimas, nežinau, kaip čia įvardinti, tiesiog aplinkybių susiklostimas. Aš lankiau 4-metę dailės mokyklą, kuri vėliau jau ne mano laikais įgavo Vienožinskio dailės mokyklos vardą, tais laikais, kai aš lankiau nuo 4 iki 8 klasės vidurinės mokyklos, nu, šitam laike. Jinai tada buvo prie tuo metu vadinamosios Černiachovskio aikštės, kur dabar yra vyriausybės pastatas. Šitą mano buvusią mokyklą nušlavė nuo žemės paviršiaus, kai statė šitos vyriausybės namus. Ir aš labai gerai atsimenu tą faktą, kai sėdėjau tuo metu dar Černiachovskio aikštėje ir verkiau. Juodai verkiau, kai griovė mano dailės mokyklą. Bet čia ekskursas į šoną. Bet ne, bet čia labai įdomus, gal norėčiau trupučiuką prie to pasilikti. Iš tiesų, turbūt labai dažnas jaunesnis žmogus, kuris savo gyvenime neliudijo tų pastatų stovėjimo, net nežino, kas buvo toje vietoje, kur dabar yra vyriausybės rūmai. Tai kiek mano žinia sako, kad ten buvo 19 amžiuje statyti pastatai ir dauguma jų buvo statyti kultūriniam bei švietimo organizacijom. Ten, nuo 19 amžiaus. Ten buvo ir mokytojų institutas, ir žydų mokyklos, ir neįgalių vaikų mokyklos. Na, tai visada buvo tokio švietimo ir kultūros organizacijos. Ir jau jūsų laikais, kada jūs buvot mergaitė ir ėjote į dailės mokyklą, ten juk buvo ir meno mokykla, ar ne, ten buvo ir šiaip mokyklos ten buvo. Ten aš nelabai atsimenu daugiau kažką, nes aš buvau vaikas, ateidavau su seserim už rankos, sesuo yra vyresnė ir mane vedžiodavo. 4-metę, ketvirtos klasės aš buvau dar tokia nelabai drasi. Gyvenomės tuo metu Žvėryne. Ateidavom per tiltą, va taip va prospektu, ir aš atsimenu tik tai patį pastatą ir vėlgi žmonės, kurie buvo mano klasiokai. Ir dėstytojus, nes man dėstė neįliniai žmonės, mokytojai buvo Petras Riepšys, Arvidas Šaltenis. Tai šitie žmonės dėstė vaikams. Taip, vaikams. Įsivaizduot, kaip man pasisekė. Tai sunku įsivaizduot ir žinokit tikrai pavydu. Ir mes važiuodavom į praktikas. Aš iki šiol jas atsimenu praktiką vasarinę prie Tauragno ežero su Riepšių šeima. Man stovė akise, kaip jie paišė akvarelę ir žolynus visokius, ir man tas darė milžinišką įspūdį, milžinišką. Na va, ir toj 4-metėj dailės mokykloj buvo šiokios tokios dailės istorijos paskaitos, pamokos, nu, žodžiu. Aš taip tada dar blaškiausi tarp noro būti dailininkė ir noro studijuoti dailės istoriją, nebuvau visiškai apsisprendus. Bet visus reikalus išsprendė, aišku, diplominis darbas. Aš dariau grafikos darbą pas Repšį. Žirmūnai vadinosi Lino Raižinių ciklas. Kiek kažkur netgi tada turiu. Buvo? Vai, tėvė, maždaug. Nu, aštuntokė. Tai nu, supratau, nu, aštuntokė. Aštuntokė, aš negaliu dabar, man sunku suskaičiuoti, kiek ten buvo tų metų. 7 plus 8 buvo kokie, nu, nežinau, 15 maždaug metų. Nu, nedaugiau tikrai. 14. Tai kažkaip man sunkiai ėjosi, aš norėjau daryti visai kitaip. Mane kreipė ir rekomendavo daryti ne taip, kaip aš noriu, ir man čia šitoj vietoj kažkaip nepatiko tas procesas, galvoju, ne. Aš suprantu, kad aš buvau, dabar suprantu, kad buvau vaikas, dėstytojai, mokytojai turėjo mane kažkaip, nu, mokyti tiek. Dabar, kai aš išsitraukiu, aš kartais randu tos tarp popierių, tos Lino Raižinius, nuklaikokį, iš tikrųjų. Nu, ar tikrai toks terminas gerai, geriausiai apibūdina jūsų? Tikrai, bet iš tų komentarų, iš būtent tų dailininkų, kuriuos aš labai gerbiau, tuomet mes labai, nu, kaip ten ta visa bendruomenė mokinių ir mokytojų buvo labai artima, kažkaip tas betarpiškas toks bendravimas. Ir iki dabar aš su jais, nu, palaikau ryšį, tą prasme, ne tai, kad į svečius vienas pas kitą nevaikštom, bet kadangi dirbu dailės akademijoje ir mes matomės labai dažnai, nu, tai tas yra žinojimas, net nereikia to ryšio specialiai palaikyti, kad mes pažįstame, nu, nuo kažkada, nuo akmens amžiaus. Savas, vis tiek. Jo, ir visiškai tas savumo jausmas. Ir va,
Šaltenis man tapybą dėstė ir jau kai įstojau į dailės akademiją, nes menotyrininkai turėjo dailės tas, pagrindus gauti. Jo. Tai buvo ir tapyba, ir piešimas. Nu ir vėl, aš jau buvau įstojusi meno istoriją, tai tik pasitvirtinau dar kartą, kad gerai, kad aš nestojau į kokias nors ten tapybas, nes tai ne mano. Nepagaunu aš ten tos esmės, bet aš ištekėjau už dailininko, tai man labai viskas išsisprendė paprastuoju būdu, nes namai yra pilni paveikslų, procesas kūrybinis vyksta čia pat už sienos, nes dirbtuvėjo yra mūsų namuose. O aš savo sėdžiu ir rašau tai, kas man yra įdomu, nes dar vienas mano alternatyvinis pasirinkimo kelias mokykloje buvo lietuvių kalba ir literatūra. Čia buvo toks viliojantis irgi labai studijų objektas, bet aš pati savo nusprendžiau, kad lietuvių kalba tai yra duotybė, kuri niekur nedings, o meno istoriją reikia studijuoti. Taip, už tai pasirinkau tą kelią. Paklausiau ir net nesitikėjau išgirsti tiek daug tokių įdomių, tiek jūsų vingių, bet ir tikrai tokių detalių apie jūsų atsimenamą Vilnių, ne jūsų tyrinėjama, bet tą, kurį jūs atsimenate, kuris yra su jumis ir liks su jumis. Jūs esate pasakiusi man tokį dalyką, kad prisėdate prie kompiuterio ir kiekvieną kartą randate kažkokių tai vis įdomių dalykų, detalių, panerėti ir kad jūs bendraujate su 19 amžiaus žmonėmis. Tai tas 19 amžius ir yra pagrindinis jūsų susidomėjimo laukas, paminėjot Bernardinų bažnyčią, kas tikrai nėra 19 amžius, bet tada Jelski, dar Smuglevičius tikrai jums puikiai pažįstamas. Tai kuri čia ta epocha vis tik tai būtų jums ta tokia įdomiausia? 19 amžius? Na, aš esu viena koja 19 amžiui visada, beveik nuo studijų laikų. Čia irgi taip gavosi man. Galbūt visiškai atsitiktinai dėstytojas Tadas Adamonis davė kursiniam darbui, darbas archyvuose turėjo būti mūsų toks kaip praktinis užsiėmimas ir ten reikėjo parašyti kursinį iš tame archyve rastų kažkokių ką radai apie tą ir parašai. Man liepė ištyrinėti, kas naujo yra dar nerasta apie Joną Rustemą. Tai buvo pirmas kartas archyve, buvo labai baisu, nes ir lenkų kalbos žinios buvo menkesnės už menkas. Ir, atsimenu, kad dirbau Vilniaus universiteto rankraštinė ir Lietuvos valstybės istorijos archyve ir bandžiau kažkokiu būdu susigaudyti iš viso, kaip ta sistema tenai veikia ir kaip ten ieškoti reikia ko nors. Ir man pavyko šį beitą rasti. Universiteto rankraštinė, aišku, lengviausia, nes, kaip dabar suprantu, ten tikrai apie tą Vilniaus meno mokyklą ir yra bene daugiausia tų dokumentų. O kadangi apie Rustemą nebuvo labai tyrinėta plačiai, tai taip ir užsikabinau. Paskiau tai buvo diplominis darbas iš to, paskiau disertacija ir iki dabar Rustemo kolegos ir mokiniai mane lydi. Nes jų yra didelis būrys, jie visi įdomus ir kai skaitai laiškus, man labai sekasi laiks nuo laiko surasti kokį nors ploštelį laiškų. Taip pat jas Rustemo Jelskio radau laiškų, dabar dar kitų dalinių. Kur čia tokiais ploštelis jie įvairiuose archyvuose kartais ima ir išlenda. Tai dabar va paskutiniu metu tai vis iš Lenkijos daugiau atsiranda galimybių, jie labai skaitmenina, tai tiesiog galima internetu rasti. Tai kai skaitai žmogaus laišką, tai esi labai arti jo. Arba dienoraštį, pavyzdžiui. Skaičiau visą krūvą, perskaičiau Riomerių dinastijos dienoraščių, kurie yra Lenkijoje saugomi, bet yra visi suskaitmeninti, galima atsisėsti vakare ir skaityti. Ir tu matai dieną po dienos žmogaus mintis, ką jisai veikia, ką jisai galvojo, persėmė jo gyvenimų savaime. Aišku, yra ir kitos visos temos, man labai įdomios ir su Vilnium ir ne su Vilnium, su kitais miestais susijusios ir iš kitų laikų, bet 19 amžius kažkaip nepaleidžia. Tai net ne tai, kad rinkotės, tiesiog galima sakyti,
pasirinko. Taip atsitiko. Taip atsitiko, tikrai. Mhm. Ir man yra toks labai įdomus dalykas, kaip viena epocha keičia kitą epochą. Kas lemia tai, kas yra su tuo susiję. Na, pavyzdžiui, gotika, ar ne, mes žvelgėme į tuos gotikinius bokštus, mūrus, nu va čia ta, kad ir ta Onos bažinyčia, nu tai tarkim, žmonės išmoko geriau skaičiuoti, sugebėjo iškelti visas tas smaigės, renesansas, Gutenbergo spausdinimo mašina, priartėjimas prie žmogaus, atsigrėžimas į žmogų, barokas, visas tas pošnumas, na, yra siejamas ir su reformacija, tiksliau kontrreformacija, o pavyzdžiui, klasicizmas. Vat, nu gerai, tas 19 amžius, kas yra iš esmės klasicizmas. Tai kas čia, kokios čia idėjos sklando? Nu, klasicizmas tai greičiau 18 amžiaus antra pusė. Na, 18. Šiaip, sakykim, nu, jeigu Europoje tai neoklasicizmas, tai apšvietos idėjos vienprasmiškai. Bet tai yra viskas, kas su joms susiję. Tai ir tas pasitikėjimas žmogaus protu ir kartu tam tikras misticizmas, kuris ateina per masonų organizacijas ir vėl dar kartą atrasta antika ir susižavėjimas ją toks, kad tas persiduoda per visas vat, meno formas nuo tapybos architektūros iki dailiųjų amatų, nes klasicizmas iš tikrųjų yra paskutinis didelis stilius, kuris apėmė visus menus, visose beveik iš esmės Europos šalyse. Po to mes jau kalbam ne apie stilius, bet apie kryptis. Taip, romantizmo kryptis, romantizmo stiliumi jau labai retai kas pavadins. Mm-hmm. O toliau viskas dar smulkėja ir atsiranda kiekvienos šalies kažkokie individualūs meno, nu, net nestilėjo, pakraipos kažkokios, paskiau tas susmulkėja iki individualaus dailininko braižo ir viskas eina taip tokiu individualizmo linkme. O klasicizmas buvo visai apimantis toks, nu, iš tikrųjų, ganėtinai didingas stilius, kuris rėmėsi antikos atradimu ir apšvietos idėjomis. Tai yra ant tokių pagrindinių. Taip. O tas antikos atradimas, tarkim, klasicistinė architektūra, nu, vat jau šitą architektūrą tai tikrai nėra labai sunku atpažinti, nes mes matome kolonas, mums primena antikinės formas. Tai yra susijęs su tam tikrais įvykiais, kodėlgi ta antika vėl sugrįžta ir kodėl tokios formos įsigalėja bent jau architektūroje. Tai na, čia su Pompėja turbūt. Tai iš dalies taip, nors turbūt Pompėja daugiau paveikė tapybą. Gal tik reiktų pasakyti klausytams, kad tiesiog, kas čia per įvykį su ta Pompėja nutiko. Nu, tai yra archeologinių kasinėjimų metu atrastas miestas, kurį dabar mes jau visi puikiai žinome ir pradėta jo tyrinėjimai ir atrasta visa ta, nu, didelis iš tikrųjų puikiai išsilaikęs, užkonservuotas iš tikrųjų miestas su jo gyventojais liūdnais, liudytojais tragiško miesto likimo ir kartu su ganėtinai gerai išsilaikiusia meno paveldų išsilaikiusiu tapybos ir skulptūros kūriniai. Bet architektūra gal šiek tiek kitų kelių ėjo, plito per architektūros buvo specialus per renesanso iš dalies pavyzdžius, per tą jau antiką perleista vieną kartą per renesansą ir kitą vėl per graikų architektūrą, kuri buvo apšvietos epochoje, suprantam, siejama ne tiesiogiai su architektūros formomis dėl pačių formų gražumo, bet kad asociavosi ir įkūnijo demokratinės idėjas tas svarbiausias apšvietos amžiaus idėjas, kurios turėjo būti išreikštos visose meno formose. Ir graikų architektūra buvo pasirinkta kaip pati ta tokia tinkamiausia, va ta tokia išraiška universaliausia. Kalbant apie, o prancūzų revoliucija, prancūzų revoliucijos idėjos? Tai jos sudėdamoji dalis, visos, tai yra tikrai sudėtingas kompleksas ir nu, neišeina labai trumpai visko aptarti, bet prancūzų revoliucija irgi yra to paties amžiaus
Išdava. Kartu pasakėm, nes tikrai išdava. Jeigu mes keliautume po Vilnių, aišku, ką mes darome kiekvieną dieną, vaikštame po miestą, nu, arba ne kiekvieną, bet dažną dieną, tai architektūra klasicistinė, vat, kaip ir sakiau, nu, ją tikrai nėra gal labai sunku pažinti, mes ją matome, galų gale tokie tikrai labai svarbus miestui pastatai, kaip arkikatedra, kaip rotušė, kiek toliau mes turime ten verkių rūmus priešais prezidentūrą, kuri taip pat yra vėlyvasis klasicizmas, vadinamasis empyras, Dereusų rūmai irgi su kolonomis, bet jeigu mes norėtume pamatyti 18 antros pusės klasicistinio meno pavyzdžių, kurie nekaba gatvėje tiesiog, o jau reiktų kažkur eiti į vidų jų ieškoti. Rūta, gal gali pasakyti, kur mes turėtume užsukti ir ką mes galime pamatyti? Na, žiūrint, kas ko nori, bet pirmiausia, tai ko gero reikėtų užeiti į Vilniaus paveikslų galeriją. Į muziejų, kur yra koncentruotai pateikiamas šitas rinkinys, ką mes turime Vilniuje. Bet jeigu norint natūroje taip kaip pakabinta, kad ir kabėtų, tai aišku yra vienoje kitoje bažnyčioje, pirmiausia, ta pati katedra, nu, niekur be jos neįmanoma išsisukti, tai yra katedra su Smuglevičiaus, Pranciškaus Smuglevičiaus paveikslais, tai yra ir didysis altorius, ir ant sienų kabantis kūriniai. Šventojo rašto tema kūriniai ir 12 apaštalų atvaizdai ant piliorių. Tikrai gan sodru tos klasicizmo tapybos, nes katedra nuostabiai yra išlikusi taip, nu, iš esmės. Aišku, pasikeitusi, bet taip kaip sumanyta. Didelė labai dalimi. Po to didelis, nelabai seniai restauruotas, nuostabiai gražiai tikrai surestauruotas Smuglevičiaus paveikslas yra Švento Petro ir Povilo bažnyčios didžiajam altoriuje, Petro ir Pauliaus atsisveikinimas, tai galima nueiti pasižiūrėti, kaip jis dabar atgyjo ir sužybo visokiam spalvom. Na, kažkada buvo ir daugiau kitose bažnyčiose, bet dabar nebėra, tose pačiose Bernardinuose buvo kažkada Smuglevičiaus paveikslai iš Antakalnio Trinitorių bažnyčios perimti, bet dabar ne, nebėra, dar galima, aišku, užsukti universitetą. Tiesa, Smuglevičiaus salė, nors išlaikė šitą pavadinimą, jinai dabar netekusi, yra Smuglevičiaus plafono, kuris buvo lubose, bet šiek tiek sienų tapybos ten, dabar toks miksas yra, tarp, nes restauruota senesnė tapyba jėzuitų laikų, bet ta ornamentika aplinkui ten nu, yra Smuglevičiaus, Pranciškaus ir Antanojo brolio rankos pridėta, tai šiaip sienų tapybos, yra universiteto patalpose šiek tiek restauruotų fragmentukų. Tai taip, bet, ko gero, pagrindiniai tokie būtų objektai. Bet katedra tai jau ta, nuo kurios mes niekur nepabėgsim. Katedra vis tiek centrinė. Na, katedros pavadinimas pilnas, kurio mes paprastai, nu, aš man neteko girdėti, kad kas nors vadintų pilnu pavadinimu katedra, bet tai yra Šventojo Stanislovo ir Šventojo Vladislovo. Ir būtent centrinėme altorija Smuglevičiaus paveikslas nutapytas, kokį siužetą ir vaizduoja? Tai Švento Stanislovo vyskupo žūtis, kai jis yra tiesiog aukodamas mišes nužudytas. Nužudytas Lenkijos karaliaus Boleslovo. Taip, taip, ten taip. Kažkaip ten tiesiog ketvirčiuotas, ten, na, žodžiu, baisingais. Nepakluso pasaulietiniai valdžiai. Na va, iš tiesų tų istorijų, atrodo, vos tik tai pradėjom kabinti, čia galima eiti visas puses ir visas gelmes, bet iš tiesų na, mūsų šitų susitikimų ir pokalbių su įvairiais žmonėmis tikslas yra kažkaip na, paskatinti žmonės atidžiau pasižiūrėti aplink save į tuos pastatus, nes nu, tai, ką jūs pradžioje kalbėjote, nu, nesinorėčiau linksėti be sustojimo kaip automatui, bet man irgi atrodo ten ar darant ekskursijas, ar pas juk mes pasakojam apie žmonės. Žmonės kūrė, žmonės kažko siekė, tikėjo, norėjo, dėl to atsiranda tokie pastatai, o ne kitokie, tokie kūriniai, o ne kitokie. Ir tikrai kalbant apie miestą, jo gatves, mes kalbame apie žmonės. Tai va toksai ir yra tikslas, kad kažkaip mūsų klausytojai na, pamatytų ir tokį kitokį sluoksnį viso to, kas juos supa aplinkui. Tai tikrai labai ačiū Jums, Rūta, tiesa, tokį trumpą paskutinį klausimą turiu. Čia gal man profesiškai yra įdomu, nes aš randu skirtingų visokiausių parašymų šiuo klausimu.
kur buvo palaidotas Pranciškus Smuglevičius? Rasų kapinėse kolumbariume, bet dabar ta dalis yra sunaikinta, neišlikusi. Supratau, nes taip vat man ir atrodė, bet yra daug prieštaraujančių domenų, tai iš tiesų, vat čia jau yra su kapinės nušokome, bet tikrai yra su kapinėse, seniausiose Vilniaus kapinėse, prie centrinės koplyčios buvo du tokie kolumbariumai, taip. Bet tenais ne urnos buvo, tiesiog į nišas, na, karstai. Taip. Ir vat vienas iš jų buvo Smuglevičiaus ir... Kiek man, jeigu teisingai, turbūt, kad gerai atsimenu, kad vienas buvo sunaikintas sovietiniais metais kolumbariumas toks sutrešęs, o kitas, man atrodo, dar tarpukariu. Turbūt, kažkaip, aš bijau kažkaip, dabar irgi suklaidinti, tai, bet ir tie gero, palaikai tai... ten visi bendra krūva, kažkur ten užlaidoti ir viskas. Jie tikriausiai yra kažkur palaidoti, bet jau kad be žymės, kas tai. Ir kaip. Na ką, tai labai ačiū, Rūta, kad atvykote. Ačiū, kad pakvietėt. Tai primenu, kad šiandien kalbėjomės su meno istorike, akademike, knygų apie menininkus ir meną autorė Rūta Janonienė. O su jumis bendravau aš, Gabija Lunevičiūtė. Iki kitų susitikimų. Ekskursija su Gabija.